Sveiki visi. Sveikinkis. Jo, sveiki. Šiandien aš ne viena, o su... Polksi. Jup. Jup. Okei, tai šiandien žaidžiam išlikimą. Okei. Multiplayerija. Okei, what's this? Čia varpai. Vienas varpas. Kažkas tokio. Okei, mes. Dabar aš turiu tave vyti, manis nepalauk visiškai, nu gerai, gerai. Jau galime vyti. Vau, kiek daug. Paulina, tavo vardas. Nu jo. Paulina, Ema. Dominato. Kas čia gero? O, reikia pažiūrėt reikia. Čia šopas, man rūs. Pažiūrėt? Jo, čia šopas. O, jie. Ar kažką nusipirka? Spėjau. Kiek turim money? Money. O, šimta. Tararara. Čia. Labai mažai. Va, pasižiūrėk, kas per. What the? Okay. Karve! Mušk! Wow. One hit kill. Čiterė. No. Gal užsimušo. Sveiki atvykę į spaną. What the fuck? Tai čia gal tos apsaugomas teritorijos? Čia, čia padėt. Nu jo, logika. Čia, pupu, nemušk, nemušk. Davai. Ką jis daro? Davai, kilinu jį. O, kur jis yra? Nesuprantu, jis pasislėpė jaučiau. Jis į spawną nuėjo. Bet jis ilgai neiškvėpuos kaip po vandeniu. Tai gal jis į spawną nuėjo, sakau. Nu ką? Nu čia geras, būtumus vietį, jame daiktus. Būtumėm. Nu vat, kad būtumėm. Nu aš nu, norėjau čia... draugiškai šiandien. Aš kažkaip nelabai... Nedraugiška aš. Norėtum. Tokia būti. Nu jo. Kas čia? Nieko gero. Bet blogai, nes tu esi draugiška. Kaip seniau sakydavo, prikolna mergiška. Jo, kai kas. Nu. I have no idea, kiek mes jau filmuojam, bet tikrai nedaug. Karve! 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 O ne, karve paskendo. Aš paskendau žemėje. Palaviškeli techniniai nesklandumai. Tikimės dar sugrįšit. Jo! Kaulas! Kaulas! Prikas ir man biškiai. Kad... Taip. Ne. Ne taip. Čia nemažai kaula. Kauliukų. Kualos. Jo. Kualos. O, tik ne vanduo. Nekenčiu vandens. Nu, aš jau tuoj beveik būsiu, beveik. Žmonės, aš jums galiu pasakyti tiesą, dėl kurio jūs... nu, tokia visą tiesą apie vandenį, po kuriais nebenorėsite gerti. Man dabar pačiai labai įdomu, nu jau tu sakyk čia. Nu, po kurio jūs neno... O, šis. Po kurio jūs nebenorėsit gerti vandenį iš krano. Tai gerai, tiesa yra tokia, kad mes pasisiojam ir viską nuleidžiam į kanalizaciją. Taip, taip.
čia tiesa. Ir tada iš tos kanalizacijos mes gerime vandenį iš kanalizacijos, tik tiek, kad jis yra pravalytas. Tai reiškia, kad mes gerime švarius įsikus. Nu, čia tikrai man taip gamtos mokytojas sakė, nu. Fainai. Bet tai kur tu dabar esi? Aš tik tave mačiau. Dabar visiškai tas nėra, nu kaip fainai. O, čia jau kažkas kasinėjasi. Matau. Kelis yra, torčių yra. O, pasimsiu torčių, kaip tik reikia žiauriai. Matau tavo niką tikriausiai. Tai gerai. Aš čia... Ką tau reikia? Tave kapuoja? Ne. Tu kapuojai? Ne. Pas mane nuotėlė kuoti. Pala, kur tu esi? Paslabinti su tavimi reikia. Nu, blėt. Ką tau... Reikia. Kokie jis? O. Gal nori užsubscribe'n tavo kanalą? Jo. Taip pat. Nu, fun. Skeletonas. Jau. Jėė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 ė